žinote, kuo ugdymo įstaigoje užsiima visuomenės sveikatos priežiūros specialistas? Ir aš nelabai žinau. Eime kartu ir pasižiūrėkime. Visuomenės sveikatos priežiūros specialistas renka ir analizuoja vaikų medicinines pažymas, rengia išvadas ir siūlymus dėl gydytojų pateiktų rekomendacijų, užtikrina tų rekomendacijų įgyvendinimą. Specialistas sudaro darželiuose valgiaraščius, o mokyklose ir darželiuose prižiūri ir visą maitinimo organizavimą, moko sveikos mitybos taisyklių. Ugdo vaikų sveikos gyvensenos įgūdžius, organizuoja edukacinių filmų peržiūras, diskusijas, rengia konkursus ir sportinės veiklas. Sveikatos priežiūros specialistas rūpinasi vaikų saugia aplinka tiek lauke, tiek mokyklos viduje. Ar pakankamai šviesos, gaivaus oro, ar suolas atitinka mokinio ūgį. Ir daug mažų, bet labai svarbių dalykų, tokių kaip slenkščiai, durys, grindų danga. Su naujai pradėjusiu lankyti vaikų tėveliais aptariami sveikatos stiprinimo klausimai. Čia suteikiama pirmoji pagalba. Ir vykdoma infekcinių ligų prevencija. O ligai išplitus rūpinamasi ir jos suvaldymu. Jei vaikas serga neinfekcinėmis ligomis, sveikatos priežiūros specialistas parengia savirūpos planą. Plane numato, kokia bus reikalinga pagalba. Galbūt vaistai, o gal pritaikytas maitinimas. Kokia pirma pagalba turėtų būti suteikta. Vienas žmogus daro tiek daug ir tiek svarbaus ir viskas tik dėl jūsų vaikų.